kas reiškia ačiū Islandija, ko gero, kad kaip ir sakiau, rytoj sukanka 25 metai nuo dienos, kai Islandija pripažino Lietuvos nepriklausomybę, o rytoj Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo institutui pasiūlius mūsų svečiui bus suteiktas Vilniaus universiteto garbės daktaro vardas. Pas mus taip pat svečiuojasi šio universiteto komunikacijos vadovė Giedrė Biržytė, kuriai labiau atiteks vertėjos pozicija. Jis extremely eloquent. Yes. Pone Nibalsonai, aš noriu jūsų klausti. Lietuva, taip, kai džiaugiasi nepriklausomybė, mes tikrai dažnai prisimename Islandiją ir jūsų pripažinimą. Nu, jeigu reikėtų tos 25 metus nukeliauti atgalios, kokie būtų jūsų prisiminimai? Ar nebuvo baisu tokiai mažai valstybei, na, sakykime, įsišokti ar, ir būti pirmiesiems? Lithuania remembers with gratitude the Iceland's decision to recognize us first and our independence. And the question would be, what are your memories from your time? So wasn't it a really challenging leadership step to make this decision? Well, the question is, why didn't others in the West, why didn't the democratic states in the West receive you with open arms? That needs an explanation. Why was it? That's because basically we were in the end of the Cold War, negotiations going on between the leaders of the West, the American president, Chancellor Kohl and the others with Gorbachev. And there was a lot at stake in those negotiations. And basically the point is this: if the West would have recognized Lithuania at the time, they thought that Gorbachev would be deposed, then all the benefits of ending the Cold War would be lost, and you would have spoiled the peace. That was the theory. It was wrong, of course, and I was one of the very few who said, hey, this is based on a wrong analysis. Klausimas yra, kodėl nepripažino kitos vakarų valstybės, kodėl jos mūsų nepriėmė atviromis ir skestomis rankomis. Buvo šaltojo karo pabaiga ir buvo labai daug pastatyta ant kortos. Tiesiog valstybės galvojo, kad Gorbačiovui pasitraukus, sugriuvus sąjungai, būtų prarasti labai daug dalykų, kurie tuo metu buvo apibūdinami kaip taika. Tai reiškia, kad mes sugriautume taiką. It was proven later on, because when Gorbachev was deposed August 91, the hardliners didn't come back. I mean, Boris Yeltsin came back and the democratic forces were strong. Ponas Hanibalsonas tuo metu argumentavo, kad tai yra klaidinga analizė, kad Gorbačiovai pasitraukus neteis tokie pokyčiai, kurių bijo vakarai, ir iš tikrųjų taip ir įvyko. But you asked about the feeling coming here in early January after Bloody Sunday, after the massacre at the TV tower. A few days later, I was here for three or four days with Landsbergis. I spoke here at a meeting. I think it was 400,000 or 500,000 people. We had many press meetings to present the case of Lithuania to the outside world. The journalists were all leaving because the Americans were invading Iraq on January 16th, and the attention of the global media were going from here to Iraq. So we had to use every moment to present the case before they left. Klausėt apie jausmą, koks buvo tuo metu aplink sausio įvykius, tai prasidėjus kraujo praliejimui, ponas Hanibalsonas buvo čia, Lietuvoje, vienas ir vienintelis iš užsienio valstybių, užsienio reikalų ministrų, ir susitiko su ponu Landsbergiu, buvo susirinkusi minė 400 tūkstančių žmonių, ir jisai prisimena, kaip žurnalistai paliko šalį, ir jausmas buvo, kad apleidžia Lietuvą, nes Irake prasidėjo invazija ir visas pasaulio dėmesys persiskirstė į tą pasaulio kraštą. Pone Hanibalsonai, koks buvo jūsų jausmas 91-aisiais, sausio 16-ąją viešint Lietuvoje, ir matant vis vien didžiulės žmonių minės, giedančias, vaikščiančias demonstracijose. What was your feeling just again about the January events when you saw the peaceful revolution in 91 and when you were walking in Vilnius, and what are your memories from those times?
It is one of the most memorable days and nights in my life. Of course, it was January, it was cold and it was damp, but people were out in the streets, they had bonfires all around in squares, they were singing, this was singing oneself to freedom. The tanks were on the move and there were soldiers, armed soldiers all around. So it was obviously a situation where unarmed people were facing a massive military force. A memorable part of all this was, of course, the singing. I didn't know the text, so I sang in Icelandic with them. Taip, tai ponui Hanibalsonui tai yra vienas įsimintiniausių gyvenimo įvykių ir jisai labai ryškiai atsimena, kokia šalta tai buvo, kokios šaltos tai buvo sausio dienos ir kad žmonės kūrė laužus ir tai buvo taikios minios susidūrimas su kareiviais ir tankais ir žmonės dainavo ir ponas Džonas, nežinodamas lietuviškai žodžių, jisai dainavo kartu islandiškai. But I realized one thing by looking into the eyes of people and touching them and shaking hands with them and singing with them, that they would not have given up. And if the Soviets would have pushed through with full force, Vilnius would have seen the greatest bloodbath in Europe since the war. It would have been terrible. And we must say one positive thing about Gorbachev. At the last moment, he withdrew and saved his soul. Ponas Džonas, žiūrėdamas lietuviams į akis tuo metu, matė tokį ryštą, kad dabar galėtų drąsiai tvirtinti, kad jeigu būtų pasisukę įvykiai kitaip, lietuviai nebūtų pasidavę ir Vilnius būtų matęs didžiausią kraujo praliejimą ir Europa būtų mačius didžiausią kraujo praliejimą nuo antrojo pasaulinio karo laikų. Ir reikia pasakyti pono Gorbačiovo naudai, kad jis vis dėlto suvaldė tą situaciją. O dar jeigu trumpai prisiminti Islandiją, sprendimą pripažinti Lietuvos ir Baltijos šalių nepriklausomybę, tai ar pačioje Islandijoje jūs nesisidūrite su priešprieš, ar nebuvo bandančių jūsų perkalbėti ir teikiančių, kad na, nereikia, nežinau, pyktis su ponu Gorbačiovu? Question is about the mobilization of Iceland political actors and society around the decision. Wasn't it challenging to get approval for your decision? Well, the people of Iceland, the popular opinion was of course very positive and supported the independence struggle both of Lithuania, Latvia and Estonia. But of course there were elements in Icelandic society such as the ship owners and the fishing sector who had important market in the Soviet Union, who thought that I was endangering economic interests of Iceland. Populiarioji nuomonė, visuomenės nuomonė buvo pozityvi, palaikanti, tačiau žinoma buvo laivų savininkų ir žuvininkystės verslo atstovų, kurie manė, kad tokiu sprendimu ponas Hanibalsonas pakenks jų ekonominiams interesams, nes daugelis jų turėjo verslo ryšių su Rusija. And there were of course other politicians in the West who thought that this was what I was saying and doing, and my Danish colleague Uffe Ellemann-Jensen. There were two of us, I perhaps mostly in NATO and the Danish foreign minister within the European Union, who more or less pleaded your cause. And the others were saying, look, be careful. Don't spoil the peace by angering the Soviet Union or risking Gorbachev being deposed. This is dangerous, so be careful. And you were being asked, Landsbergis was being asked to settle for a compromise, not to implement the independence declaration, but to seek a compromise through negotiations with the Soviet Union without settling, without making any preconditions. In other words, they were saying, settle for, remain in the Soviet Union, don't leave the Soviet Union, but ask for more home rule or something like this.
So this was very controversial, yes, both internationally and at home. Ponas Hanibalsonas savo tokiam apsisprendime buvo ganėtinai vienišas, nes kartu tik tai su Danijos kolega jie atsišaukė į tokį Lietuvos kreipimąsi. Kiti tuo tarpu vakarų politikai laikėsi tos minėtos nuomonės, kad tai galėtų grėsti taikai ir nušalinus Gorbačiovą galima būtų sulaukti didesnių problemų Sovietų Sąjungoje. Ir lygiai taip pat tokį spaudimą patyrė ponas Landsbergis, nes buvo Sovietų Sąjungos skatinimas ieškoti kompromiso, užuot kelių sąlygas ir vienašališkai skelbinti nepriklausomybę. Taigi tai buvo tikrai kontroversiškas atvejis. Pone Hanibalsonai, norisi nukeliauti dar truputėlį anksčiau į 1990-uosius, kada po saugumo ir bendradarbiavimo konferencijos Kopenhagoje prie jūsų priejo Jungtinių valstijų atstovas, kuris sakė, na, jūs esate maža valstybė ir turite tą privilegiją kalbėti tiesą. Kaip manote, kokia yra, na, sakykime, mažų valstybių vaidmuo didžiojoje politikoje ir jų atsakomybė, draugė? Let's get back one year earlier to the 90s when U.S. representative in one international conference came to you and said, Mr. Hanibalsonai, you have a luxury to represent a small country. And what would you say about this small country possibilities to influence political? Well, you're being taught at universities in political science and international relations that small states are pawns in the big power game, that they should not take the initiative, that they should seek shelter. They should either seek shelter with a major power or in an alliance. It's for the major powers to really influence the course of history. It's all wrong. It's all wrong what's being taught. Politikos mokslo ir tarptautinių santykių disciplinose mokoma, kad mažosios valstybės turi ieškoti būdų, kaip prisišlieti prie didžiųjų valstybių politikos ir štai jos, tos didžiosios valstybės dominuoja. Tačiau visa tai netiesa, sako ponas Tai kas yra tiesa? So what is the truth? What is the truth talking about the small states? Well, small states, if they stick together, they can and they have influenced things. Your independent struggle was the big powers who said, please, stop it, don't disturb the peace, because it will have terrible consequences for the outside world. It was based on a wrong analysis of the internal situation of the Soviet Union. We knew better. I had very good contacts with the dissidents in the Soviet Union, in Poland, in Czechoslovakia, in some of the Baltic countries. We had a different analysis. We knew that the Soviet Union was in decline, that it was economically in tatters. It was politically corrupt and it was only a question of time when it will dissolve. You gave them a little push, which finally helped them to dissolve. And it was contrary to what Putin has said. He said, he's always saying, this is the dissolution of the Soviet Union is the greatest geopolitical catastrophe of the last century. It's exactly the opposite. It is the most beneficial event of the last century. And small countries helped a little bit. You helped a lot. Mm-hmm. Taigi, jeigu mažosios valstybės laikosi kartu, jos gali turėti įtakos ir didelės. Ir štai Lietuvos sprendimas tuo metu buvo suprantamas kaip grėsmė tarptautiniai taikai šaltojo karo metu. Tačiau, kaip ponas Hanibalsonas sako, tai buvo paremta blogų supratimo apie tai, kas vyksta Sovietų Sąjungoje. Ir jie turėjo daugiau ir geresnės informacijos iš kolegų Lenkijoje, Čekijoje, nes žinojo, kad Sovietų imperija griūva, jinai laikosi ant labai trapių ekonominių, politinių pamatų ir Lietuva tą postumį suteikė, kuris buvo reikalingas imperijai sugriūti. Ir štai ponas Putinas sako, kad didžiausia visų 20-ojo amžiaus laikų tragedija yra, kad Sovietų Sąjunga žlugo, bet tai yra visiškai atvirkščiai, tai yra didžiausias laimėjimas. 25 metai nuo to laiko, kada Islandija pripažino Lietuvos nepriklausomybę, mes dar kartą dėkojame TAK Iceland ir ačiū, kad užsukote. Thank you.
Thank you very much. Ačiū labai. Dėkui, kviečiame likti draugės su Lovarytu.